Sveiki, didžiausiai sveikinimai, Dovydai, rajono kunigė, kitaip sakant, Bahut Pedes sugimimo dieną. Sveikina Stankien ir Black Stars. Sveikatos tavo didžiausias, laimės ir visko, kas ateina geriausia į tavo gyvenimą. Sik, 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 all the fucking smoke. Kad laižyklėdė būtų visada daroma, kad šis vakaras būtų tavo įspūdingiausias. Ir atšvestas grandioziškai, kad girdėtų visas Vilnius. Kad gautum 300 lemų kiko dylą ir lemtumės į tokius timijus kaip Eidinas Rosas arba Lil Col Minero. O kad būtų linksmiau trumpas eilėraštukas, mūsų meilė keista, to ir man sukurta, tu juk viską žinai, tai tik dušnantis perlai, krintantis perlai. Pumpurai pumpurėlį, jos ilgam užlaikė žemužėlį, pumpurai pumpurėlį, jos atnavome nakčia. Jeigu patiko šis video, būtinai paspausk. Laikas, subscribe'us ir baltą lietuvis, kitą kartą.